mokyklų ir menulėje nevyksta karas, o menulėje daug valgyklų, kur nemokamos bandelės, o menulėje gyvena elniai, jų nenumuša mašinos, kai jie žiūri šitaip švelniai, net vaikams nėra anginos. Ten kiekvienas pats saunojus, ten visai nereikia skėčių, o menulė yra drakonų, jūs paglostyti galim, bet kodėl, kodėlgi broli, tas menulis taip dalis.